Labas vakaras, etryje į NIT televizijos žinios. Nerimsta diskusijos, ar Lietuva tikrai sugebės įdarbinti bei integruoti į visuomenę pabėgėlius. Šalies žiedinėse sankryžuose reikia saugoti saferistų. Tėvai sulauks 15 eurų kompensacijos už įbūrelius leidžiamą atžalą. Naują sezoną pradedantis Kauno valstybinis dramos teatras intriguoja, jog žiūrovai sulauks staigmenų. Kol valstybinės institucijos planuoja visapusišką pabėgėlių integraciją Lietuvoje, darbdaviai abejoja, ar užsieniečiai puls ieškoti pragyvenimo šaltinio. Nors verslininkai tvirtina, kad noriai suteiktų darbo vietą, dviejonių išvengti nepavyksta. Baiminamasi, jog pabėgėliai neturės nei motivacijos, nei kvalifikacijos ir tik papildys bedarbių gretas. Verslininkai abejoja, ar pabėgėliai norės dirbti Lietuvoje. Nors Lietuvos įmonės yra pasiruošusios suteikti pragyvenimo šaltinį, kyla abejonių dėl užsieniečių motivacijos užsimti kokią nors veiklą. Abejojama ne tik dėl noro dirbti, bet ir dėl kvalifikacijos. Neaišku, kaip reikėtų vertinti ūsienyje įgytą išsilavinimą. Specialistų teigimu šias problemas galėtų iš dalies išspręsti mažiau kvalifikuoti darbai. Tačiau Lietuvos darbo biržos atstovų domenimis vieno ūsieniečio perkvalifikavimas kainuotų apie 2000 eurų. Jeigu reikės jiems atskirų kvalifikacijų arba tų kompetencijų, kurių reikia darbdaviams, tada jau yra problemų. Problemos yra tokios, kad reikėtų nesteisiniai bazėjai tokiems žmonėms statuso, bent turiu galvoj, teikti paslaugas, kokios darbo rinkos nėra. Tai reikėtų arba vyriausybės programai, kur bendra patvirtintoji programai, kur galėtų būti numatyta jų, sakykime, profesinio mokymui, įdarbinimui subsidijuojant arba Verslo judimų išdavimui. Lietuvos darbo biržos duomenimis šiuo metu daugiausiai laisvų darbo vietų per 1600 yra transporto sektoriuje. Netmetame galimybę, jog būtent pabėgėlius būtų galima pasitelkti Lietuvos rinkos skilių lobimui. Verslininkų nuomonė padėti išspręstų darbo išteklių registras, tačiau kol kas jį kurti nėra net planų. Lietuvos statybininkų asociacija yra Nekartą sakysi ir inicijavusi, kad Lietuvoje atsirastų darbo išteklių registras. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kiekvienas iš Lietuvos dirbančiųjų turėtų CV elektroninę, kad šiandieną mes galėtumėm žinoti, kiek yra Lietuvoje tinkuotojų, kiek yra mūrininkų, dažytojų. Ir šiandieną galbūt Lietuvos statybų sektorius balsuotų už tai, kad net tūkstantį, o gal du ir trys įleisti Lietuvą. Tai jeigu mes žinotumėm, kokiu profesiju mums, kokiu specialybio amatininkų Lietuvoje trūksta, visakytumėm, jeigu tie pabėgėliai geba renovuoti mūsų namus, geba statyti. Lietuva apsisprendė, jog yra pasirengusi priimti 1105 pabėgėlius iš Sirijos, Irako ir Eritrejos. Pagal vyriausybės nutarimą šie pabėgėliai į Lietuvą turėtų būti perkelimi iki 2017 metų pabaigos. Šalyje jau svarstoma, kokiu priemoniu tektų imtis, jeigu pabėgėliai pradėtų veržtis į Lietuvą. Anot vidaus reikalų ministro Sauliaus Kvernelio, remiantis Schengeno taisyklėmis, mūsų šalis įvestų laikinąją sienų kontrolę. Taip jau padarė Austrija, apie tai jau svarsto ir didžioji kaiminė Lenkija. ES šaliai susitarė dėl laikino 120 tūkstančių pabėgėlių pasidalimo, tačiau prieštarauja nulatiniam mechanizmui. Prieš pabėgėlių apsigyvenimą Lietuvoje šiandien prie vyriausybės surinktas piketas. Lietuvos kelių žieduose vyksta feros. Gerai pasiruošę sukčiai, inscenizuoja eismo įvykius, naudoja psichologinį spaudimą ir kaltę prisijėmus kitam asmeniui, gauna tūkstančius eurų. Yra asmenų, kurie sugeba per keliarius metus suvaidinti virš 30 avarių. Traudimo bendrovės atstovai teigia, jog tokie atvejai dažniausiai vyksta didžiuosiuose Lietuvos miestuose, o nusikaltėliai veikia ne po vieną. Nauja pinigų išviliojimo taktika domėjusių žurnalistas Karolis Klinka. Draudimo bendrovės pastebi, jog plinta sukčiavimas žiedinėse sankrižose iš anksto pasirengę nusikaltėliai, incenizuoja eismo įvykius ir panaudoja psichologinį smurtą, priverčia kaltę prisimti kitus eismo dalyvius. Kalbiname vieną iš draudimo įmonių atstovę, Madleną Padvorskinę, sveiki Madleną, tai būtų tiesiog pirmasis klausimas, kaip vyksta šis sukčiavimas ir kokie atvejai pasitaiko, kokios tendencijos matome. Taip, laba diena. Taigi, iš tikrųjų, jeigu kalbėtė apie apie sukčiavimus sandarižuose, tai iš tikrųjų šie eismo įvykiai vyksta, kai sukčiai inscenizuoja juos. Čia yra naujas sukčiavimo būdas mūsų pažymėtas, taigi ką daro sukčiai? Sukčiai inscenizuoja eismo įvykį. Žiedinėje sankryžoje ir bando psichologiškai paveikti kitą eismo įvykio dalyvį, tokiu būdu, kad tas dalyvis prisimtų kaltę. Kaip tik, kad neseniai yra nubaustas vienas toks sukčius, kuris per keletą metų yra padaręs apie, apie, inscenizavęs apie 30 tokių įvykių. Taigi ką jis darė? Jis sukeldavo eismo įvykį. Žiedinės angrižą, išlipdavo iš mašinos, pradėdavo rėkti, šaukti, vaikas pradėdavo verkti, kitas eismo įvykio dalyvis pasimestavo, aišku, ir, ir, ir nu, pasi, prisimdavo tą kaltę. Kuriuose miestuose tokie sukčiavimo būdai yra populiariausi? Populiariausi tokie sukčiavimo būdai, aišku, yra didžiausiuose miestuose, tai yra Vilniuje, Kaunia, Klapidoje. Tai yra, kur eismas yra intensyvesnis ir žinoma, kur eismo įvykių yra daugiau. Ir būtų kitas klausimas, apskritai, kokių daro sukčiavimo būdų pasitaiko aparti žiedinių sankryžių? Mhm. Jo, Lietuvoje iš tikrųjų vis dar populiarų sukčiavimo būdas lieka tai apsidrausti po eismo įvykio. Tai yra įvyksta įvykis, kaltininkas neturi draudimo polisų, čia mes kalbame, aišku, apie privalomą draudimą. Eina į draudimo bendrovę, apsidraudžia ir taip apgauna draudimo bendrovę. Kaip keičiasi lietuvių sukčiavimo tendencijos? Kokios jos yra apskritai? Jo, jeigu kalbėtume apie tendencijas, nu, turbūt reikėtų pažymėti, kad sukčiavimai tampa vis daugiau suplanuoti. Tai yra sukčiai apgalvoja tą visą schemą, jo tų, tų sukčiavimų ir uh, galima pastebėti, kad sukčiai veikia. Jeigu anksčiau galima buvo kalbėti, kad veikia po vieną, tai dabar kažkaip va, ima kurtis grupuotės. Galima teikti, kad mastai sukčiavimo didėja, ar ne? Taip, galima. Jeigu kalbėti, nu, kalbėsime čia apie skaičius, turbūt jo, jeigu 2013 metais prokuratūrai buvo pareikšta pareiškimų apie 36 tūkstančių eurų sumai, tai 2014 metais buvo pareikšta apie 400 tūkstančių eurų sumai pareiškimų. Nu, tai jo didėjimas yra, tai sukčiai kaip ir bando gauti vis didesnės draudimo išmogas neteisėtai. Dėkujame Jums už interviu labai. Kaune vyksta stebuklai, per naktį dingia bėgiai, perkastos ir atsineišas valtuotos gatvės bei niekur vedantys keliai. Tokie vaizdai mieste tampa kasdienybė dėl įsiseutėjusių ir savivaliaujančių nelegalių gatvių rausėjų. Miesto valdininkai skaičiuodami milijoninius nuostolius žada užnerti apinas ir pažeidėjams, kurie sulauks tūkstantinių baudų. Tai viena iš Kauno gatvių, kurioje vyksta nelegalus kasinėjimai. Čia per naktį stebuklingai dingo, tuksojo geležinkelio bėgiai ir buvo perlėtas asfaltas. Savivaldybės specialistai aiškinasi, kas atsakingas už savavališkas gatvių rekonstrukcijas. Pastebima, jog pažeidėjai neturėdami tinkamos technikos ir leidimų darbams vykdyti naudoja nekokybiškas medžiagas, dėl kurių gatvės ilgainiui atsiranda duobės. Toks savivaliavimas kelia pavojų kauniečiams. Man dėl transporto priemonėms važinėti netinkamos dangos gali kilti avarinės situacijos. Šią problemą mes pradėjome spręsti ne taip senai. Kaip sakyti, iškylo toksai klausimas, kad atsirado daug neregalių kasinėjimų. Grįžtame po savaitgaliu, matome, kad iškasta, užasvaltuota, aišku, tose vietose nesutankinta. Dėl to kvietėmės... Š... Šio jau atsevaitį kvietėmės visus rangovus, informavome dar kartą dėl visų kasinėjimo darbų, kad turėtų būti išimti žemės kasinėjimo leidimai, kuriuos išduoda savaldybė ir po visų šitų leidimų išdavimų turėtų, kaip sakyt, kviesitis laboratoriją atlikti sutankinimo darbams grunto ir tik po to galėtų sėkti asfaltavimo darbai. Viešosios tvarkos kiriaus specialistai skaičiuoja, kad šiemet pažeidėjų savavališkai kasinėjančių gatvės atsirado dvigubai daugiau nei pernai. Nors konkrečių asmenų kol kas nėra nustatyta, tačiau svarstoma, jog tai galima į tinklus tiesiančios įmonės rausiančios savas požeminės komunikacijas. Siekiant stabdyti nelegalius veiksmus, viešosios tvarkos pareigūnai stiprina pajėgas ir būdės papildomomis paimainomis, bei tikrins galimas pažeidimų vietas. Dažniausiai būna įmonės į dieną, tinklininkai taip vadinami. Tai kas miestė kauna vandenys, šumos energija, dujotekiai, elektros, nu visie, kas turi tos tinklus miestė, nes prie jų dažniausiai individualus ir, aiškiai, privatininkai taip pat nori, jungiasi. Bet dažniausiai tai užsakovas yra vašyti tinklinkai. Į šitą problemą visuomet kreipiamas dėmesys, aišku dabar galbūt vasaros metu atostogų metas, bet dabar jau renkasi darbuotojai po atostogų, tai savo priskirtose teritorijose nu, bus didesnis dėmesys kreipiamas į šitą problemą. Nelegaliais gatvių remontais ir kasnėjimais užsiimantis asmenys ar įmonės, neturintis leidimų šiems darbams, rizikuoja užsitraukti administracinę atsakomybę arba baudas iki 600 eurų. Pasaulyje minima tarptautinė demokratijos diena, kurios metu visuomenė raginama atsigręžti į pamatinės šios politinės antvarkos vertybės bei skatinti aktyviau dalyvauti politikoje. Nors pastaruoju metu Lietuvoje vyksta vis daugiau pikėtų ir kitų masinių renginių, kuriuose žmonės drąsiai išreiškia savo nuomonę, vis dėlto demokratijos apraiškų vis dar stinga, o visuomenės vangumas vadinamas sovietiniu palikimu. Tokmoji pusė, kaip visada, dėl to dar pas mus yra, tai yra pačios pilietinės visuomenės kokybė ir aktyvumas, būtent gynant pilietinės teisės ir laisvas. Čia yra tam tikras toks, a, sakyčiau, sudėtinio mąstymo paradoksas, nes sudėtmečių žmonės buvo suvaryti į tą tokį, sakyim, taip būgį, kai tu tiesiog gali diskutuoti virtuvėje apie politinius procesus, bet jokių būdų negali aktyviai reikštis ir kritikuoti valdžią, nes bet kokia kritika yra prilyginama išdavysti arba psichiniai lygai. Pasak politikos eksperto, labiausiai demokratijai koja kiša skurdas. Esą jaučiant nepriteklių šalyje niekada nebus tikros demokratijos. Kitos naujienos - medicinos, tautodailės, robotronikos ir šiuolaikinių rankdarbių bureliai moksleiviams nebetuštins tėvų piniginių. Nuo spalio įsigalioja nauja neformaliojo ūkdymo finansavimo tvarka. Tėvai sulauks 15 eurų kompensacijos už įbūrelį leidžiamą atžalą. Pedagogai jau dabar skaičiuoja perpildytas būrelių klases, o mažiai pasineria į svajones apie platesnės saverilizacijos galimybės. Pedagogai nebesutalpina visų norinčių įlankyti būrelius. Vyriausybei patvirtinus neformalio augdymo finansavimo skirimo už klasiniai veiklai pastebimai išaugo tėvų susidomėjimas šiomis veiklomis. Mokyklose iki šiol vyko sporto dailės, muzikos ar teatro būreliai. O šiemet atsirado galimybės teikti ir papildomus užsiemimus. Manau, kad mokykloje tiesiog atsivers daugiau galimybių vaikams pasirinkti. Ta prasme, už mokyklos ribų, ką jie gali lankyti dar papildomai. Pas mus lanko ir futbolai, ir krepšiniai, ir orientavimą, ir būrevimą sudaromos sąlygos. Tai manau, kad kaip tik visi turėtų būti suinteresuoti tuo pamokinių užimtumo vaikų, kad jie kuo daugiau laiko praleistų tikslingai. Kaunos valdybės atstovai skaičiuoja, jog šiuo metu moksleivių užimtumas mokyklose siekia 80 procentų, o visame mieste burelius lanko tik kas trečias vaikas. Skiriant papildomą finansavimą moksleivių neformalio ūkdymo krepšeliams, miestų savivaldybės įsipareigojo vaikų būrelių lankomumą padidinti dar 20 procentų. Tos papildomos lėšos, kurios bus skiriamos visom Lietuvos savivaldybėm, aišku, padidins galimybės moksleiviams rinktis, o privatiems paslaugų teikėjams arba kitom institucijom, kitiems švietimo teikėjams, kurie gali teikti tokias paslaugas, palengvins darbo organizavimas su šitais moksleiviais. Švietimo ir mokslo ministrai yra suformalavusi uždavinį padidinti 20 procentų vaikų dalyvaujančio neformaliavime ūdina, tai yra tuo pačiu padidinant vaikų žimtumą po pamokų. Iš smalsumo degančios akis ir neišmatojamas noras išmokti naujovių jaučiamas pradinėse mokyklose. Vietoje nenustikstantis mažiai sako, jog po pamokų norisi kuo daugiau nuveikti ir išbandyti save įvairiose sritise. Į ketvirtą klasę žingsniuojantis moksleiviai pastebi, jog anksčiau tėvai leisdavo nei visus burelius, o šiemet galimybių daugiau. Man labai patinka bureliai, išmokstų sportuoti visokių judesių, išmokstų šokti per pamokas. Aš dar labai norėčiau atiki ranką. Taivė, nebandėm. Įdomu. 100. Jo, tai leidama būtų. Man labai patinka ansamblis, nes ten mokomės visko dainuoti ir visko žodžius visokius sakyti. Specialistai tikisi, jog skyrus finansavimo neformaliojo ūkdymo skatinimui papildomai įvairiomis užklasinėmis veiklomis galės pasinaudoti dar 67 tūkstančiai vaikų Lietuvoje. Rekomenduojama lėšų suma vienam vaikui bus 15 eurų per mėnesį. Toliau žinių laidoje dar kelios svarbiausios antradienio aktualijos apie šalia Užupio Angelo iškastas sprogmenį bei Vilniausai valdybės planus turistams miestą parodyti iš paukščio skrydžio. Į Vilniaus Užupio mikrorajoną iškviesto specialiosios tarnybos, vykdant statybos darbų šalia Užupio Angelo skulptūros, Malūnų gatvės 6 namo vidinėme kieme iškastas sprogmuo. Šioje teritorijoje daug gyvenamųjų namų, todėl čia pradėtas operatyvinis planaskydas. Paskelbtas geriausių pasaulio universitetų reitingas, jame 800 aukščiausiai vertintų aukštųjų mokyklų, tarp jų ir keturios iš Lietuvos. Vilniaus universitetas šiemet muša rekordus. Pernai buvęs šešto šimtuko galem, dabar jo pozicija šoktelėjo 50 punktų ir užima 501-550 pozicijas. Iš į sąrašą pateko ir dar trys universitetai iš Lietuvos - Kvono technologijos, Vilniaus Gedimino technikos ir Vytauto didžiojo. Visi jie dalinasi vietas paskutiniajame šimtuke. Vilniaus policija ieško dviejų bežinios dingusių nepilnamečių - 16-metės Gabrielės Petkevičiūtės ir 17-metės Heidos Kinhoevos. Praėjusiai ketvirtadienį pauglis išėjo iš namų Azogadvėje Vilniuje ir iki šiol negryžo. Dingusios yra apie metro 60 cm aukio lieso kūno sudėjimo tamsių plaukų. Jeigu jums žinoma merginų buvimo vieta, policija prašo informuoti. Vilniaus miesto savivaldybė paskelbė vietas, kuriuose svarstomo įkurdinti apžvalgos ratą. Pagrindinis kriterijus - ratas turėtų atverti patį gražiausią Lietuvos sostinės vaizdą. Vilniausiai valdybė paskelbė tris galimas vietas, kuriuose galėtų toks apžvalgos ratas atsirasti - prie Baltojo tilto, prie Akropolo ir prie stoties. Kamera užfiksavo panoramą, kuri atsivertų skirtingose vietose nuo aukščiausio apžvalgos rato taško. Planuojamo, kad toks turistus traukiantis objektas bus įkurtas kitų metų pavasarį. Pusė amžiaus be dokumentų ir 20-ojo amžiaus būties patogumų. O vienintelis ryšys su pasauliu sesuo ir senutelis radio aparatas. Tokią gyvenimišką tragediją išgyvenęs karo pabėgėlis Jonas atgyja Kauno valstybinio dramos teatro premjeroje Miškinis. Mistinio spektaklio aktoriai intriguoja, jog žiūrovai sulauks tai menų. Ar galėtumėte slėptis miške 50 metų? Tokių klausimų į pirmąją sezono premjerą kviečia Nacionalinis kauno dramos teatras. Dviejų dalių spektaklyje pasakojama unikalų gyvenimą nugyvenusio Latvijos miško brolio Jano Pinupso istorija. Prieš 20 metų jis tapo kaimininė šalies sensacija, kai po pusimčio miške praleistų slapstimosi metų sugrįžo į visuomenę. 50 metų jis gyveno vienas gyrioje be patogumų dokumentų su nuolatine baime širdyje.

Impacts you that you stay till the very moment w till the last uh, Soviet army uh, Ru uh, Russian army soldier will leave the country you you stay in hiding and and uh, so it's a uh, what yeah what happens with the people.

Taip pat prisilės prie to laikmečio šiek tiek, apie jį daugiau pasidomėsiu, žinot, padanraut su to laikmečio dar gyvais likusiai žmonė. O sunkiausia tai turbūt, man tiesą sakant, tai sunkiausia buvo mano personažas, nes sunkiausia buvo surasti, kuo jis ypatingas, kodėl, kodėl jį turėtų žiūrovą žiūrėti, tarkim. Ir tiesą sakant, aš nežinau, ar radau. Taip, tai man, man kol kas sudėtinga dar vis yra. Nacionalinis kauno dramos teatras savo naująjį sezoną pradeda išskirtinė premjera Miškinis, kurią žiūrovai galės išvysti jau nuo šio penktadienio, o režisierių sensacingą spektaklį galimai pristatys ir Latvijos publikai. Netrukus orai, ačiū, kad žiūrite ir iki pasimatant rytoj. Trečiadienį visoje šalyje vyruos permeningiorai. Naktis bus pakankamai šilta apie 15-16 laipsnių. Vyruos didelis debesuotumas daugelėje vietų palis. Diena Vilniuje bus šilta iki plus 23, kituose didžiuosiuose šalies miestuose kiek vėseu 19-21 aukščiau nulio. Vyruos didelis debesuotumas ir krituliai. Saulė lepens tik pa jūry.